Na kągi, brangieji, pažiūrėkite, koks ateina lietus nuo Panevėžio. Bet pas mane tam reikalui yra planas chuliganas, galiu pasakyti. Pas Graškį visada yra planas chuliganas. Ir išvažiavau, galiu pasakyti, ne šiaip savo, kad trofėjaus konkrečiai nulėkti ir sumedžioti. Ne. Išlėkiau pabūti su jumis gamtoje, sulaukti to lietaus, turėti gerą laiką, gerą poilsį, yra apie ką šnektelti, daug naujienų, sąlyginai daug. Bitutės, gražu. Žinot, gražus vakarai yra gražus vakarai. Sėdi, uodų šeri, o čia kažkas tai bus tokio. Čia bus kažkas tokio. Hebrytė, jūs jau dabar šypsotės, kad Graškė lekia ir mane gaudo. Va šita audra mus pasivis. O taip, o taip, o taip. O taip. Nu, vat vis tiek, kad žvirkeliuko matot, šimtelis ir jis jau turi savo minčių, kuriam reikėtų važiuoti. Taip jau yra su tais kvadratais. 80-0 emocijų. O va šimtelis jis jau pradeda man vadovaut, kad ypač aš noriu va dešinėn, kairėn. Reikia turėti mintį visada. Tai pavojingas žaislas, labai lengva nusisukti sprandą su kvadratu. O jėjum, kaip smagu. Pažiūrėkit, kas ten darosi. Debesis uodų. Pažiūrėkit, kas čia padaryta su tuo keliuku. Čia ne aš išvažinėjau. Čia buvo tokia situacija, kameroje pamačiau. Realiai kameroje pamačiau, kad atvažiavo Audi sidabrinė. Be sparno, be numerių. Jėjom, berniokas prisuka ten saulių. Visi buvom jauni, žinoma. Bet kam to reikia? Kam čia išvažinėti taip? Iki pat jaukyklos atvažiavo, nusifilmavo. Jeigu tu tai matai, nu tau, Bernai. Daugiau taip nedaryk. Jūs jau matot, kad epizodas, žiūrėkit, keleivis nukrito. Jėjom, vėl nukrito keleivis. Su Graške važiuoti, aš jums sakiau, pavojinga. Jėjom. Eilinį kartą čia pat pamečiau keleivį. Jūs jau žinot, mes iš čia įsivežėm Riestanose. Išsivežėme Riestanose. Ir vėl aš čia, nes čia vėl ateina pažeidėjai. Prisimena šitą vietelę mūsų nuostabę. Štai. Na ką? Vėl medžioklė. Epizodas apie medžioklę, bernai. Matėt, kaip draugė atvarėm.
Žiauriai vėsta oras. Ir saulė pasislėpė debesis, mane vejasi, žiauriai griaudžia. Ir tuoj turėsime lietaus. Nebent šonu, nueis nuo Panevėžio ateina lietutis. Pažiūrėkite, kaip gerai atrodo. Antsiuviukas. Matėte šortę, kaip tvarkiausi šitą trikojuką. Jokių problemų nėra jį susitvarkyti patiems. Kas nematėt, pasižiūrėkit. Dabar matot rezultatą. Nėra nedžymės, kad graškė prikišo prie jo nagus. Bet kaip ir kuri čia ta koja va šita va. Va taip čia viskas atrodo, viskas veikia, viskas tinka ir patinka. Nežinau, ko pasibaig šitas epizodas, realiai neakcentuoju aš jums, kad būtent atvažiavom medžioti restanosių, ten restanosių pagausim. Mum tiks ir plėšrūnas, gražus ožiukas ir žinoma šerniukas. Žinoma, žinau, kad čia pasirodė 2 nauji restanosiai, šerniekai, kuiliukai, apvalučiai, išsišėrė gražučiai patys tie. Ir jeigu medžioklės deivė bus maloni, žinoma, jį mus su jais suves. Ir tada bus tik tai techninis šūvis, sėkmės elementas, visą tą aš jums parodysiu. Pagrindas tai, kad jau dabar mane pagausi yra medžioklės emocija, tas pats matau pas jūs akise. Labai smagu, kad su manimi įsiruošite į gamtą. Pirmas vakaras, šlapias vakaras, lietingas ir mums reikia pasiruošti. Na, žinoma, galėjau atvažiuoti su hameriu, sėdėti kabinoje, laukti restanose, sėkmingai žiūrėti pro termiką ir sėdėti šilumoj ir visas sausas. Bet graškė ne tas atvejis, o mūsiokai skriskis čia. Pas mane yra idėja. Norisi įdomiau praleisti tą vakarą su jumis, truputį pasiruošim, įsipatoginsim ir jeigu jau lietutis mūsų škups, mes būsim pasiruošę. Mesgi lengvų su jumis kelių neieškom. Aš labai džiaugiuosi, kad buvo daug atgalinio ryšio. Po praeitą medžioklės epizodą jums patiko, kaip aš tą restanosių krojau ant keturračio, kaip jis apkakoja man užvedimo raktelį. Ir tas raktelis, galiu pasakyti, ilgai dar mane kamavo. Apdžiūvo tas kakutis ir reikėjo taip neblogai dar jį paplauti, kad grįžtų į pradinę stadiją tas raktelis. Tai vat, buvo pražuvo, epizodas buvo nuostabus, medžioklės šauni ir nepakartojama. Dabar nauja istorija, kartu mes čia dalyvaujam, pažiūrėsim, kągi medžioklės deivė mums atves. Labai yra įdomių naujienų. Buvo labai įtemptas laikotarpis ir noriu su jumis praleisti gerą vakarą, šnektelt pusiau tylos režime man, kanalui, jums. Tai velniškai geras naujienas. Tai, kad grupuoju būdu ruošiu ginklų sistemą, ruošiu keturratį, įsitaisom medžioklės poziciją ir lauksim, konkrečiai kol kas lauksim šioje vietoje, manau, kad restanosių. Nesinori kviečiuose sumedžioti kiaulės. Kviečiuose 1, 2, 5, 6 vietoj galima laukti. Su nešiojimu mano bokšteliu, galima tą nešiojimą bokštelį hamerio kūzovę pastatyti, jokių problemų nėra, daugybė scenarijų, bet nesinori sumedžioti kiaulės. Kaip be būtų maroje aplinkui siaučiant, labai džiaugiuosi, kad yra 2 grupės, auga paršiukai. Ir mūsų tikslas yra nepridaužyti šernų, neprikurti epizodų, begalę su tais šernais. Mūsų tikslas praleisti gerai laiką, pasigauti emociją, pabendrauti, man ištransliuoti tą emociją jums, o jums tą emociją sugerti iš manęs. O kaip jau toliau medžioklė klostysis, draugai pamatysim, nebūtinai gali būti tikslus šūvis, gali būti tikslus ir prašovimas kažkur dievuliui į langus. Tai kad visą tai kartu pamatysim. Svarbiausia sulaukti. Svarbiausia sulaukti. Vėjas jau čia pradėjo dvelgti į mane. Sinoptikai šaunuoliai, atspėjote. Kaip tik sakė, prognozė tarp 19 ir 20 valandos turėtų keistis kardinaliai vėjas. Ir jaučiu, jis dvelkia čia jau. Uodai man jau daužo juodai, visa galva sulesta, reikia traukti fumigatorių ir gintis nuo mašalų. Beje, pasižiūrėk, ir šortas pas mane yra vienas išleistas, man pavyko nufilmuoti. Va čia netgi truputį įdėsiu, pavyko nufilmuoti, kaip visgi fumigatorius išgarina repelentą, kad suprastume, kad realiai jis veikia.
Jokia nereklama, visiškai nereklama. Paprasčiausias daiktas, kuris veikia. Supratot? Tai kad geriau su juo negu be jo. Aš ruošiuosi, visą kitą jūs brangieji pamatysit. Labai džiaugiuosi nuo savo antsiuvų. Bet užsakymas taip sklandžiai nepraėjo. Atėjo viso 20 antsiuvų, galiu pasakyti aš jums, su termo klijais. Užmetė, ko reikia, lygintuvą prispaudė ir tas antsiuvas amžiams susivyrino su kažkokiu gaminiu. Kuprinė, čemperiukų, striukė. Įvyko nesusikalbėjimas, galbūt nesusirašymas, galbūt čia aš nugribau, galbūt užsakymą netai priėmė. Tai kad pirmas blynas truputį prisivylęs. Gerai, kad aš turėjau dar nuo Hamerio durų projektą. Velcro, šašašas, padariau sumuštinį, susiklijavo viskas. Viskas veikia. Tai kad patys žinot, už vieną mokytą duoda 9 nemokytus. Pasimokiau, kita partija antsiuvų bus tokie, kokie turi bus. Svarbu grafinė dalis. Mano maketas, viskas padarytas taip, kaip man norėjasi, žiūrisi taip, kaip turi žiūrėtis. Techninius dalykus, vienu žodžiu, visus reikalus kitus įspręsim. Beje, užsisakiau vėliavą, pamatysit. Labai turėtų gerai žiūrėtis. O aš jums labai daug pasakoju. Visą tai jūs pamatysit, brangieji. Man laikas rinktis į komplektą visą įrangą, ruoštis medžiojimo vietą. Pozicija bus super, pozicija bus super, pamatysit. Pirmin. Nepamirštam, taip. Dusliką truputį trinktelėm. Padaryta. Bet šitaip pat panašom. Rakursas geras. Šast. Sauga. Akutakai. Neopreno irgi reikės realiai. Na ką, brangieji, reikia šito. Nors maskuotė netokia jau aktuali bus šiandien, bet įpratis toks dalykas ją turėti. Šast Letermanas. Čia mums reikia štai šito peiliuko. Kad griaudžia, jūs negirdit, kad griaudžia. Taip pat. Čia grožio nereikia ir mazgų mandrių nereikia. Nors prieš gaisrinį žinot, kad mes mazgų gerų mokam. O tai, brangieji, jau suprantat, kad čia kas vyks, kaip čia viskas atrodys. Ot. Galiu pasakyti, kad jūs gerai suprantat, kaip čia viskas atrodys. Nori romantikos, judink bulkas. Ateik čia. O taip, beržiukas vietoj. Tiesiog daktaras čia mums jį išrašęs. Šast. Sakykit, ką norit. Galima susigalvot. Labai norint daug ką. O čia kaip tik turim visą tą reikalą. Čiki. Ir paskutinis akordas, tai va sausas beržiukas. Irgi papuolė po ranką. Tuoj mes čia įsitaisysim jį. Svarbu, kad ne maišytų operuot paskui ginklų sistemą šuo metu. Turi būti viskas velniškai patogu. Tai vat.
Čiki-piki. Su vieta, žinoma, dar pasižiūrėsim, kas čia kaip kokam. Bet jau dabar man patinka. Reikia mums poziciją susitvarkyti. Yra niuansas, čia sėdžiu ant tokio kalniuko. Provėžos vidurys. Ir jau mano standartinio nustatymo trikoje neužtenka. Per žemai. Viskas, tai kad reikia truputuką pasikoreguoti, kad būtų patogu. Kaip ir prieš tai minėjau, ne, Bernai? Vieną trikoje koją visada žiūri. Ten, kur mes ruošiamės sutikti mūsų trofėją, labiausiai tikėtina šūvio kryptis. Viskas labai neblogai. Pradeda kaisti jau. Naitkoras neblogai. Jau neblogai, reiškia, turėsim apsaugą. Laikrodis rodo 21:30. Žiauriai patinka man tas skaičių kombinacija. Kaip ir 213 karė. 2130. Įėjom, geras ženklas. Bet su to geru ženklu reikia mums perėti į tylų režimą. Nebėra kada lele. Visas naujienas, kurias anonsavau, būtinai iš jums ištransliuosit, neliksit be žinių. Bet dabar reikia laukti restanosių. Vakar kamera sudirbo 22:37, tai kad truputuką reikia tyloje pasimėgauti vakaro grožiu. Aplinkui griaudžia ir nueina visas tas lietus, panašu, kad link Kupiškio. Galbūt mes negausim, o galbūt gausim to lietaus. Bet kokiu atveju apsidrausta, labai romantiškai sėdisi. Pasaka. Kad griaudžia. Tikro vyro romantika, džentelmeno svajonė realybėj. Patys matot, patys norėtumėt su manim čia patikot restanose. Ašgi garantuoju, matau jūsų akyse, Bernai. O kol aš į tylų režimą, jums administraciniai reikalai, bajoriškas laikas ir subscribas. Ačiū jums už tai iš anksto. Pažiūrėsim, ką tas vakaras mums atneš. Va taip atrodo medžioklės pozicija. Velniškai smagu, kai žinai, kad ateina lietutis. Ir tada jau visai nebeįdomu, gausime to lietaus ar ne. Džentelmeniškas komplektas paruoštas. Taip čia viskas atrodo. Pažiūrėkit. Romantika. Aš matau, kad jūs šypsotės, nes aš nutraukiau tylos režimą. Taip pusę lūpų bandau jums ištransliuoti naujienas. O naujienų tikrai yra daug. Pirma šių, tai bendradarbiavimas su Shot & Twin. Parduotuvė, oazė, tolimųjų šūvių mėgėjams, rimtų ginklų ir įrangos entuziastams. Ten mano draugų biznis. Ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu atsidaryti koją į jų sandėlį ir dėl jūsų pasimti tą, ką jūs norite apžvalgoms. Geriau nebūna, įsivaizduojate? Geriau nebūna. Garaškė turi pagaliau rimtą pagrindą savo kanalui. O antra naujiena, tai kauniečiai. Ne tik, kad sostinė pasitiko 213 karį, bet ir Kaunas įskėtė rankas ir pasiūlė bendradarbiavimą man. V-sistemos Hikmikro. Mane velniškai domina Hikmikro, nes jūs žinot, kad aš planuoju, pakeisti ginklų sistemą, perėti kitą ginklą, o su kitu ginklu pasikeis viskas. Dieninė optika, termo optika, nauja ginklo sistema, nauja vizija visą tai. Nes kaip bebūtų, mažas anonsas, ši ginklų sistema truputį man jau per ankšta. Tai, kad du puikus partneriai kanalui, daug įdomios įrangos, tiek pas kauniečius, tiek pagrinde pas Vilniečius.
Labai džiaugiuosi tuo, labai džiaugiuosi kūrybinę laisvę. Manau, kad visi iš to išlošim. Bet kokiu atveju bus daug kontento, daug įvairiapusiškų apžvalgų ir svarbiausia tikrų apžvalgų, tikros nuomonės iš manęs, be jokių užuolankų. Patys žinot, sakau taip kaip yra, graškės nenupirksit. Tie daiktai, kurie pirkti už mano pinigus, aiškiai, tiesiai jums deklaruosiu, kad tai yra mano pirkiniai, mano investuoti pinigai. O jeigu ką gausime apžvalgoms, aiškiai bus pasakyta, tas anas penktas suteikia mūsų kanalui, epizodui, įsiaiškinti, kas čia per produktas, su kuo jis valgomas, kaip naudojamas, kokie visi pliusai, kokie minusai ir kas už viso to slypi. Ar vertas pirkinys savo investicijų. Visą tai sužinosite tiesiai iš manęs. Laukiu tų epizodų, nes aš, brangieji, jau taip pat laukiu. O dabar tylus režimas, laukiam restoranuose, mėgaujamės vakaru, ką tik miške kažkur tolumoje trakštelė šakelė. Buvo barsukėlis atėjęs pasidairyt, ką veikia. Ant keliuko graškė palapiniai. Daugiau nieko nemačiau. Paukšteliai, žinoma, vėliojimo vietoje. Romantika belė kokia, pasižiūrėkit, kur čia apsišviestavo. Patys matot. Čiki piki, palatkė. Tai kad kol kas medžiojame toliau. Beje šalta pelė, kaip galiu pasakyti. Biškutį prasimečiau su apranga, nors ant manęs marškinėliai, pirmas sluoksnis, tada džempakas geras. Ir šitas striukytė atrodo vasara jo, tai kad žinokit, maža. Tai pagal planą dabar užsimečiau ant kelių, pas mane yra mano lietpaltukas. Tai visą jį užsinersiu ant savęs ir tikrai stipriai išlošiu ant šilumos. Ne dėl lietaus jau sėdėsiu, bet dėl šilumos. Va taip vat, viskas. Medžioklė toks dalykas, bet romantikos belekie galiu pasakyti. Savo paties improvizuotai palapiniai su jomis čia. Pasaka. Trofėjus jau antrailis dalykas, patys žinot, medžioklėje. Svarbu emocija. Emocija pagauta. Va tokias akimirkas ir prisimeni. Šalta lietus, vėjas. Gražus ilgas vakaras. Atsipalaiduot, paplanuot, sudėliot viską. Beje, rytoj ryte varau į Vilnių. Dėl kanalo, dėl jūsų, dėl mūsų. Parsivežti įrangos. Ir reikia tęsti filmuoti epizodą, kaip tik apie mano ginklą. Va tai va, viskas dėl jūsų. Viskas juda. Pelė kokiais žingsniais, viskas juda. Tai kad, kas, jeigu ne aš, visą tai prasuksiu. Gerai, šokam toliau į tylų režimą ir laukiam. O gal kažkas pasirodys, nebūtinai šernas. O, lietutis. Na ką, brangieji, rytas. Rytas. Šalta. Jutiminė temperatūra labai žema.
Kaip ir taip. Reikia pakuotis. Palikti kukurūzą ir namučio. Dar numykti porą valandų. Ir į Vilnių. Tai kad toks tas rytas, hebrytė. Šernam pasisekė, mums pasisekė, pakojosi ir tuoj pat pratęsim. Dėžavų, taip. Ką tik čia buvom ir vėl aš čia. Aha. Vat jų matot, pienių šaknis knysta velniokai. $19.42. 19.42, bernai. Mums reikia planą chuliganą ir aš jį turiu. Ten yra pas mane bokštelis. Labai senai jį nebuvau įlipęs, bet kažkaip tai man norisi jį. Va tiesiog norisi ir viskas. Kažkaip tai traukia būtent ten. Technologinė linija. O, yra. Čikė keturatį čia paliekam. Taip, kalbančių rankų režimas, bernai. Kuprinė čia. Reikės mumios. Kuprinė. Šast. Atkeliavo. Kraštiniai svareliai. Tikutį mano. Rimko, kodėl nuplėšė kainą? Čia plius minus kem $2 buvo. Bijau sumeluot, bet nežinau, kas čia nuplėšė, kas čia per cirkas, čia negraškės, kūryba. Rimuko ačiū, kad pridėjai ranką ir jie pasiekė pagaliau mane. Tai, kad patys žino, černai ateina pasižiūrėti naujienas. Visada atkeliauja. Tai va. Ir nesvarbu, kad ruošiuosi ginkliuką pakeisti. Dėl savęs visą tą darau, hebra. Tai vat. Smagus trikojukai šitie. Patys žinot. Dabar yra aplamai tokie lengvučiai, karboniniai. Irgi ant tolimesnių sėlinimų lengvutis. Tempia taip ginklų sistemą, dar tempt tokį rimtą trikoją. Reikia būti pasportavusių medžiotojų. Tai kad aš jums dar parodysiu ir kitas alternatyvas. Kaip visada, greituoju būdu, aš tik noriu jums parodyti svarelį. Štai šitie pas mane jau matot. 2 komplektukai kaba. Dar vienam svareliui vietos yra čia. Ir žinoma, mes greituoju būdu su jumis tai padarysim. Stebuklo jokio nėra, standartinis raktas, tikutės. Štai jisai. Visi tikučių savininkai žino šitą raktelį. Pakvypo skandinavais. Taip čia. O baba, patys matėt, ką tik vos nenuvažiavo. Mano turtas. Jėm, graškiai. Sakykim, kad tai geras ženklas. Apie tai irgi pašnekėsim, apie jų kokybę visų šitų svarelių. Yra ką pasakyti, bernai. Yra ką pasakyti, kad žinotumėt. Man taip pat. Šast. Štai. Patys matote. Stebuklo nėra jokio. Greituoju būdu.
7 ir 7 gramų, 100 kem, dar varštelis, 150 gramų. Štai. Pilna buožė. Pilna buožė pas mane gyvena. Smagu, pagaliau. Pagaliau. Štai kaip viskas atrodo. Standarte viso to nėra, kad žinotumėt. Labai norint, viskas pasidaro. Žinoma, reikia viskam laiko ir pinigų. Pašnekėsim, kada ką aš čia turiu, ką čia visada vežiojusi, visada su manim tas anas 5-6. Kažko tai užtrupukas pakybo. Nieko tokio. Šito reikia diržo. Irgi reikia mums kojelės, kaip visada. Reikia labai daug visko. Ok, tuščia. Šast. Įlysim su baroskopu, parodysiu, kas ten vidu yra, įsižiosite. Duslis super, bet ir savo niuansų. Priežiūra. Toks dalykas, jos nieks neatšaukė. Visų reikalų. Šast, kojelės. Viskas vietoje ir mums reikėtų dar diržo. Diržiukas ateik čia. Taip, užsimetam į greituoju būdu. Šas ir dabar greituoju būdu papasakoju planą chuliganą. Bandom kviečiais nueiti ir įlipti tą bokštelį, leisgyvis, bet mes nepaistysim saugumo dėl jūsų. Aš pasiruošęs įkopti tą bokštelį ir bandysim laukti restanosi tam bokšte. Vėjas dabar dvelkia į mus, tas pats kaip vakar. Ir jeigu jaukykloje sudirbs kamera, mes greituoju būdu padarom kablį ir bandysim nuo trikojo paleisti šūvį pažeidėją. Užteks lėlė, viską susirenku, daugiau viską žinot, daugiau jokių tokių įdomesnių naujienų nėra. Tikutė pamaloninta, pagaliau galime susikoncentruoti į priekinius svarelius. Beje, šiandien tai jau antras mano išvažiavimas. Jau po pieto buvau pajudėjęs į vieną jaukyklą, atvarė šernų būrys 18 paršų, 3 kiaulės ir antrametės. Turėjau progą prisėlint, taikiausi, bet mane visgi susukęs vėjas išdavė. Bet vieną akimirką puikiausiai į kiaulaitę pasitaikiau, bet tegul gyvena mano požiūrį į kiaulės, jūs žinot, turi auginti jaunimą. O šitas mažas siužetėlis, matote, vaizdas iš optikos, buvo labai gražu, galima labai greitai suklysti, matote. Atrodo, kad kuiliukas truputėlį pasisuko, pasimatė tešmo, akivaizdi kiaulaitė. Tiek žinių susirenku, bėgti į bokštelį, ten pratęsim. Taip, trikojais kėdutė, jeigu kažkas ne taip mums pasisukto. Šaudymo damušai ir šaudymo kilimėlis. Oi, čia pribraidyta jų kilimėną. Pažiūrėsim. Čia mes gerai atėjom. Chebra. O taip. Pažiūrėsim, nieko neprižado. Šitas čia. Oi, koks suvargęs. Kiek gerų emocijų buvo jame savo laiku. Ginklas tik būna čia. Pradžiai bandom
čia kaip kokam. Žemyn krist, ne aukštyn. Koja nupūs. O taip. Labai sukiužęs. Labai sukiužęs. Ojoj. Žinau, įmanoma. Žiauriai pakrypęs, žiauriai sulūžęs. Nebūkime bailiais. Žast. Ir galima nekvėpuoti. Šudukas. Keliauk šudukai. Oi. Įmanoma dar pasėdėti. Įmanoma dar pasėdėti. Taip. Viešintų bokštas tolumoje. Na ką, kažkokiu būdu čia kraustomės ir bandysim išgyventi vakarą. Čiki-piki. Patarimas iš karto, chebrytė. Tokiais niekais neužsimkit, kaip aš užsiemu. Kaskadininkais pabūsit dar savo gyvenime. Pratat? Jeigu jau lipat, tai ten kur vynis ar medvaršiai susukti, ten dedat kojas, jokių būdų ne per vidurį pakopos. Man taip. Jeigu šiandien drauge čia sumedžiosime riestanosį, tai aš jums prižadu, kad stipriai aptvarkysiu šitą bokštelį. Tiesiog duodu garbės žodį. Graškės. Graškės garbės žodis. Tai va. Žast. Su ginklu netaip jau jauku. Svoris jaučiasi ginklo. Papildomai. Tai va. O tai, bernai, dėl jūsų. Taip, reikia šaudymo mažąją balną. Pasidėsim ginkliuką. Ir visada, kur beateitumėt, kokią poziciją beužsimtumėt, yra akimirka, vis tiek, kad parškėjot, atėjot, atlypot, puškavot, skleidė tam tikrus garsus, tai prie to pačio taip ar taip. Papildomas treniruotės nemaišo nei vienam. Pasižiūrit savo poziciją, kas gali maišyti, susitvarkot, pabandot su ginkliuku, pasitaikėt į vieną vietą, į kitą sektorių. Pasižiūrim, kas kaip kokam, kad žinotumėt naktį, kad niekur nebarkštelt, turi raumenų atmintis šiek tiek susiformuoti. Va taip, įsipatoginau. Yra savų niuansų, todėl visada reikia turėti sprendimo būdų, įspręsti tiem niuansam. Mažasis šaudymo balnas ir yra mažasis, kadangi bokštas nuo ašies stipriai palinkęs, neužtenka normaliai taikytis šitą mažą balną. Tai kad prisisegiau, dar ir šaudymo vieną maišelį, kaip tik darysiu paaukštinimą, senivės mėgenį, jeigu reikės žemiausiam taške kažkur jeigu šernai arčiau šausiu su vienu sluoksniu, jeigu toliau dar padėsiu apačion, kaip tik yra išėmimas ir šaudymo maišą. Tokiu būdu pasižiūrėjau ten iki kampo, drąsiai siekiu su šaudymo 2 maišais, tai pakankamai stabilų, problemų nematau. Kad tik visada turėtum tokias puikias šovimo sąlygas. Ir taip,
po ranką pas mane. Jeigu subjurtų oro sąlygas, neprierinis uždangalas optikai, prožas ant galvos raudonas ir žinoma pagrindinis mano prožikas. Ten toliau rankinis termovizorius. Belieka laukti, mums rėstanuose. Puikios sąlygos. Vakaras nepridėsi, kaip vakar buvo. Per tą lietų irgi romantika. Bet truputį įvairovės ir atviras bokštelis. Šiandien nepavyko pasiekti Vilniaus, nors aš jau minėjau, kad šiandien ryte lėksiu. Neatvyko vienas užsakytas mano žaislas mūsų kanalui ir jis atvyko visai į pavakarę. Parašė man, kad jau yra, bet jau į Vilnių važiuoti buvo vėlu, kitaip mes su jumis čia nebūtume atsiradę. Tai, kad šoksiu už poros dienų, rytoj turiu budėjimą, tėvynės labui, priešgaisrinę tarnybą, kas, jeigu ne mes, atitarnaut parą ir kaip tik po budėjimo galime šokti į sostinę. Na taip, visą tą reikalą aš jau būtinai ištransliuosiu. Kituose epizoduose, šortuose, visą tai jūs žinosite, tai kad kanalo pulsą tikrai nepamėsite. Nu, fumigatorių greičiau pasileid, bet jau uodai jau mane lesa juodai. Gal net nematot, bet jau galva stipriai sukapojo. O taip, laikas pereiti pilnai tylų režimą. Visgi dar noriu pasidžiaugti, dar kartelį noriu pasidžiaugti atkeliavusiu svareliu. Pagaliau buožės kontūras pilnai užpildytas. Nes dėl ginklo balanso labai reikia, tų svarelių tikrai reikia. Pradžiai gal jūs įsigiję ginklą, to nejausit, bet kuo daugiau prie jo priprasit, kuo daugiau šaudymo pozicijų užbandysit, suprasit, kad visas svoris šios ginklo sistemos tikutės sumestas į priekį, visgi mačinis vamzdis daro savo, štanga gera. Ir tokiu būdu, su papildomais svoriais, ne šiaip savo jie sugalvoja tą sprendimą. Dabar kitas reikalas, dabar tikrai kitas reikalas. Na taip, o žvėris ateis būtinai pasižiūrėti, kągi Graškė turi naują. Aš atsakau jums. Už savo žodžius aš atsakau. Bent jau man pačiam asmeniškai, tai emociškai labai smagu. Kažkoks naujas pirkinys, medžioklės tematika, į ginklų sistemą dar būtent tiesiogiai. Pasaka. Tai dar vienas mažas žingsnelis į priekį. Va taip. Miško garsai, o miškas rimsta ir reiškia mums laikas irgi patylėti, pabūti su savo mintims, su gamta, su miško garsais, pasimėgauti gamtos aromatais, ta ramybė. Tai nekainuojama, tai laikas savo, laikas jums, tikras poilsis, tikras džentelmeniškas laisvalaikis. O man dar asmeniškai begalybė prisiminimų surištų su šito bokšteliu. Sėdžiu ir mėgaujuosi. Ir labai džiaugiuosi, kad aš čia su jumis šiam gyvenimo etape ir pas mus kanale viskas tęsiasi. Džiaugiuosi už save, džiaugiuosi už jūs. Įdomus kelias mūsų laukia priešaky. Na taip, o jūs jau galvojat, kad Lietuvos YouTube'o kontento padangėje nebus nieko naujo. Graškė keičia žaidimo taisyklės. Jau dabar matau, kad kartu subursim rimtą bendruomenę. Ir po kanalo 12 kario vėliavą mes dar daug ką nuveiksim. Na taip, brangieji. Šokam į tylų režimą ir drauge laukiame trofėjaus.
Ogi barsukėlis pas mus hibrytė. Skelbiu medžioklės pabaigą. Atėjo čia iš miškelio iš dešinės pusės. Dejavo, jis ten kažko kasė, kaip visada su barsukais tarškėjo. Emocija padovanojo labai gerą. Iš vakaro kiaunytė pastriksėjo. Akimirkai sternaitė buvo pasirodžiusi ir elnio patelė. Kviečiuosi, čia nėra kam. Vyk daugiau jiems. O riestonosių nepasirodė. Ir nieko nuostabaus, kai tiek nedaug riestonosių. Toks rezultatas. Esmė, kad labai gražiai praleido vakarą. Momentaliai jisai praskrydo kaip vieną akimirką ir jau mintyse kažkur klaidžioju busimoj medžiokliai. Nebėra valšiausiai laiko, reikia pakuotis, kol dar pasieksiu namus, rytoj budėjimas. Tada kelionė į Vilnių, jėjom, gerų reikalų nusimato. Va taip pat. Optikėlę išjungiam, ištaisom ginkliuką po medžioklės. Svarbu neįlūžt šitame bokštelį. O taip pat. Ką susimatysime kitam vakare, o kol kas pakojusi ir namučio. Susitinkam labai greitai. Važiuoju kaip tik į medžioklę ir stapteliau, matot, kvadratas, mano plotai, su žiūronai stebiu senai matytą ožį. Ir manau, kad yra momentas mums pasiruošti. Bet pamatysit realią situaciją, kas kaip, ko kam dabar. Lietutis toks dalykas. Optikėlė šast žemėn. Optikėlė atkeliauja. Visada ant to pačio reilo į priekį ir užsegam. Šast. O taip vat. O kaip kitaip? Truputuką auktelėsim. Jeigu yra stirna, išlės ir jis dar. Laiko iki šernų dar turim. Gervės pradėjo rėkti. Stirna kažkur į mišką pasislėpė, o ožys taip ir nepasirodė. Tai kad nutariu nutraukti tylų režimą ir taip, toks pusiau tylus režimas į mikrofą, tikiuosi mane girdit. Ir pašnekėkim brangiai apie komentarus. Kuo daugiau iš jūsų aš jūsų laukiu, tuo greičiau bus epizodas atsakymai į komentarus. Bet komentarai būna visokie ir geri ir blogi, žinoma, tų blogų būna mizeris. Bet tie heiteriai įsivaizduoja, kad Graškė įžeis kažkaip tai ten pasakė tą 5-6. Neįmanoma, galiu pasakyti. Heiteri, tau į akis aš galiu pasakyti, neįmanoma. Kanalą, žinok, vedu nuo 2012 metų. Vat, ir jau buvo visko. Tiek visko buvo, kad pas mane oda, kaip pas raganosį kažkokį seną jau, kurį, medžiotiną raganosį ar begemotą trofėjinį. Ir ten ant tos odos jau gali realiai galasti tėvo dalgį, supranti, pievai pjauti. Dar ką nori, esmė, kad aš labai lengvą ranką paimu ir ištrinu tą komentarą, nes pas mane aplamai pozityvinis kanalas ir man nereikia blogo komentarą, kad kažkas ten nuo Olimpo viršaus kažkoks profesionalas pasakytų, kad Graškė pas tave tyka šūdo gabalas. Aš ir pats žinau, aš iki jums transliuoju, kad tai yra ubago Ferraris. Ir jūs galvojat, mane ten įžeisit kažkuo, tai neįžeisit, aš paprasčiausiai tą komentarą ištrinu ir visi ramiai linksmai gyvenat. Čia
tokių profesionalų aplinkui, patys žinot kiek, aš ir pats galiu užtransliuoti tokį kontentą, kad jūs įsižiosit. Aš paprastas bernas iš kaimo, sėdžiu kaimo kažkur tai, laukuose pasižiūrėkit pamiškiai ir transliuoju tokiem kaip aš. Gyvenime visko galima pasiekti ir mes draugė pasieksim. Va, tokia situacija. Tai, kad nebijokit, aplamai, varykit komentus, nes lietuvių tautą žinau, kokie mes esam. Labai sunku paspausti mygtuką, parašyti kažką tai, išsireikšti. Paprasčiausiai, nubrūkštelkit kelius gerus žodžius, aktualius žodžius, klausimus, aš viską atsakysiu. Matot, kad aš atsakinėju. O paskui, kaip ir minėjau, vis tiek bet kokiu atveju bus serija epizodų, bus tradicija, atsakymai į klausimus. Manau, kad bus labai įdomu. Va tokios mintis apie komentarus. Ir apie kontentą dar norėčiau šiek tiek įsiplėsti. Dar kartelį, kad mano kūrimas kontentas tai yra techninis ir pramoginis. Aš nelendu į naujienas visą, sakykime, ten ta rinka užpildyta. Aš labai patenkintas, kad Keitė dirba su savo medžioklės kanalu, puikus žurnalas Medžioklė. Aš pats su malonumu žiūriu jos laidas. Man užtenka analizių, apžvalgų, techninių epizodų, medžioklių. Tai yra mano duona. Čia aš save matau, todėl šioje sferoje ir kuriu. O taip, tokios mintis, lietutis pasibaigė, kyla rūkas, viskas šlapia lietuje. Matot, ir ginklas kaip atrodo plaukia. Jūs dar klausėt, Grašė, kaip jis gali būti pas tave surudėjęs? Nu tai va, kur aš jį laikau, ne upės dugne, ašgi ne iš upės dugno ištraukiu. Pasižiūrėkit. Šlapės visas įdomu, netgi kaip Triggerkamas atlaikęs visą tą. Pirmas lietus jo, jėjom, kiek pinigo aš prikaičiau, tikiuosi jis tarnaus, taip kaip jam priklauso. O taip čia viskas atrodo. Va taip pat. Nu keturračiui priklauso būt šlapiam. Bet Triggerkamas, pažiūrėsim. Va taip, keisas, kaip čia viskas atrodo. Nu kokas čia sėdim, mėgaujamės vakarą. Netikėtas sustojimas. Taip jau gavos. Tokia ta medžioklė, toks tas vakaras. Ašgi neplanavau, kad čia prisėsiu. Likimas mane čia pasodino. Likimas jeigu pasodina, tai kuo anksčiau sėsi, tuo greičiau išeisi, žinot tą posakį. Tai aš pakankamai anksti sėdau, tai tikiuosi, ožys pakankamai anksti ir išeis. Va taip čia viskas atrodo, kol kas nenoriu traukti pagrindinės kameras. Naudokime šitą, nes ši bent jau vandeniu pilnai atspari. Ačiū jau už tai. O uodai kaip sega mane, jūs neįsivaizduojate. Vat jums ir fumigatoriaus nauda. Padėčiau dabar su juo, čia būtų ramybė. O dabar turiu trūkstat beržo šakelės, kad galėčiau vėl plakt save. Va taip čia viskas vyksta, ožio nėra. Biškį parodysiu aš jums. Štai, kaip šernas, aš jau išdaviau šiek keliuką. Va taip čia viskas atrodo. Lietus tai tęsiasi, o judesio čia jokio. Jau pradėjo taip lengvai tempt, vis tiek apsiniaukė tas lietutis, čia judesio nėra. Sakau, gal varom šernų bernai. Ožį sulauksim gražiai, su šviesa. Ką čia ant ribos matomumo, ne? Optika ir taip traukiama drėgmės, kad ir, suprantat, Triggerkamas yra, norėtųsi ir tą turėti vaizdelį gražesnį. Prie šito ožio grįšim ir manau, kad pratęsim būtent epizodų skirtų jam. Aš siūlau pakuojamės. Čia visai netoli yra mano nužiūrėtas žirnių laukas. Ir luktelsim ten riestanose drauge. Dar yra laiko susipakuoti, nuvažiuoti tyliai su keturračiu. Užsim poziciją. Kažką tai tokio užsimsim, čia kitaip nebus. Aš jau visas nusiteikęs, taip praleisti su jumis vakarą.
Su keturačiu, kad taip nebūna, gražus nebūni su keturačiu niekad. Turi keturatę, tai esi visada purvinas iki ausų, šlapės ir ten jo malonumas tame ir yra. Vienas žodžias. Tai kad, manau, kad čia mes dar grįšim. Tik kažkur atsisėsim vidury dobilų ir normaliai lauksim. Tada bus atstumas, perimetras toks neblogas. Į visas šovimo pusės bus 150 metrų. Vaikiškas atstumas, pats tas gazas. Ir galėsim tada. Važiuoko, patikot. O dabar varom Restanosę. Pradėjome epizodą Restanosio. Paimkim tą Restanosį. Žvenos vietos. Pakeičiau dislokaciją. Priekį loja ožys. Atvelniokas. Štai ginkliuką pradeda surinkinėti. Lietus vėl prasideda. Pasižiūrėkit, kas čia vyksta. O lietutis. Į tą ruodai lesą galiu pasakyti, nes taip šlapia nesinoris fumigatorių kurt. Baiši neišgyventi tokios drėgmės. O taip va. Chebrytė. Va. Šiuo metu 15 elnių, ar 14, 5 dar ateina iš dešinės ir kairiai stirna su ožiu. Va taip, tamsų ragų nematau per tirmiką, nes žiaurus lietus, tiesiog audra praėjo, dabar drėgmė baisinė, o gal ateis šernai. Va taip, tai kad su jumis šeriu uodus. Va taip, romantika. O taip vat, chebrytė. Nepersijungit, tuoj pratęsim. Taip, brangieji, viskas čia atrodo. Laukinė romantika. O kad įsivaizduotumėt? Medžioklė toks dalykas. Sėdžiu, kaip ir užsidengiu. Užsidengiu dar su šiuo reikalu, palapinsiausti. Lietpaltis. Romantika. Romantika, romantika. Jūs man nesupratot, kaip čia kas yra. Nu, spėjau, šovau prieš pat 12. Jau ruošiausi namo. Viltis miršta paskutinę, galiu pasakyti. Na taip. O plaukė viskas. Patys matot. Va taip. O šlapės visas. Na taip čia viskas atrodo. Duokim dar apšvietimą, kad žinotumėt. Tokios tos sąlygos. Tokios tos sąlygos su manim. Bet viskas įmanoma. Keitiklį sauga. Va taip čia viskas atrodo. Chebrytė. Graškė ką tik į Restanosį pasiuntė kulkelę. Galiu pasakyti, nebuvo taip paprasta. Matot, patys kokią situaciją. Bandžiau dar valyti lazerį, beprasmiška. Viskas ten užtraukta drėgmės. Jau iš patirties pagal šerno dydį optikoje buvo realiai primtas mano sprendimas, kur taikytis ir, žinoma, šernas kaip visada vietoj. Nu, būna viską, ne visada būna vietoj, bet šį kartą vietoj.
Siūlau pasimti termiką. Jis kažkur čia. Oi, vandenino dugne. Ir pirmin, brangieji mano, ieškoti mūsų šerną. Žirnių laukas. Va taip pat. Šlapės visas kaip velnias. O kaip kitaip. Hebrytė. Nu, epizodas panašu, kad kvepia būti įdomus. Buvo gražių momentų, kol sulaukiau restanosio. Ir visgi sėkmės faktorius patys žinot. Nevažiuosi, nesulauksi. Jeigu tau skirta, reiškia tau skirta. Aba! Pasižiūrėkite tik tai. Pasižiūrėkite, kokia graži kiaulaitė. Bergždžia. Va čia tai bent. Todėl ji buvo ir viena. Aš galvojau, kad čia kuiliukas netgi. Pasaka. Ir šūvis klasika. Pasižiūrėkit. Čia juk klasika. O kaip kitaip? O kur kitur šaut? Nu, labai džiugu. Ir žirniai apsaugoti. Tiksliau, kas iš jų liko. Aš juos apsaugau. Jėjom. Ačiū, kad atėjai. Nuostabus trofėjus. Ypatingai pas mus, kai su šernais labai sudėtinga sulaukti tokio šernėko. Nu, pasaka. Jėjom, graškė. Pergudravo tave. Va taip. Patys matot. Čiagi nedirbtinio intelekto sukurtas kontentas. Kartu sulaukiam šito žvėriuko. Nu, smagu. Va taip. Paskutinį kąsnį tau. Kiaulytė. Nėra čia medžių aplinkui. Kol kas šitaip. O taip. Ačiū, kad pasirodė. Aš jau vietoj pakojuosi ir važiuoju pas kiaulaitę. 130 metrų iki jos. Normalus šūvis. Atėjo praktiškai rankas. Sunku patikėti, bet tokia realybė. Va taip, brangieji mano. 213 karys, šot ant vien. Daro reikalą. Darom reikalą mes, drauge. Tai, kad oras dar ne viskas. Svarbu užsidegimas, azartas, tikslas ir turi rezultatą. Tai vat, kūrėm keturatį pirmin, bandysim kažkaip tai iš to lauko evakuoti šerniuką. Planas yra, galvoju, ant pakojo, čia paguldysiu kažkaip tai kojam aukštyn, galbūt apjuosiu pririšio, o gal laikysis, bus matyt. Tampyt nesiruošiu, tokio svorio į viršų, manau, kad su pakojais kažkaip tai susisuksim. Tikiuosi matot viską. Čia ir dabar. O, sunki kokia. Tai kas jie yra? Kodėl tu tokia sunki? Brangioji? 1, 2, 3, lapapa. Nu ką? Šast. Va taip pat. Ateik čia. Va.
Šast. Pasižiūrėkit. Šast. Nu šitaip, o kaip kitaip? Nu, kaip kitaip? Pasakykit man. Pavažiuosiu tai brangioj. Nelabai. Būtų gerai, kad pavažiuotų taip. Štai taip. Panašu, kad nenugriuvo dar. Laikykis, gražuolė. Laikykis. Pažiūrėkit, kur kablys. Štai taip. Musės į burną lenda. Aba. Nu, nieko nežinau, kad ratis tam ir skirtas. Galiu pasakyti. Nėra čia ko jo gailėt. Nu įplištas kinietišką zomšo gabalas, įpliš reiškia kitą nusipirksim. Nėra problemų, svarbu va. Aš patenkintas. Gražuolė, bandysim važiuot. Na ką, pats laikas ištaisyti ginklą, patys matot kokią situaciją, pažiūrėkit dėtuvę. Dėtuvė jau ruda. Svareliai ruduoja. Pasižiūrėkit, kas čia vyksta. Dar net nepasiekėm namų. Matot? Korozija. Va taip pat. Ištaisom dėtuvę. Tik čia. Šast. Patys matot, kokia situacija. Tokios sąlygos, viskas plaukia. Tai yra medžioklė. Kaip kitaip. Paskutinį kartą pakeičiau rakursą. Prisimenat, praeitam epizode apie medžioklę aš jums pasakau, kaip sunku nufilmuoti medžioklės epizodą. Šį vakarą būtent visi faktoriai suėjo į krūvą. Tai tamsa, didžiulis vėjas ir audra, lietus, rasa, rūkas, bet aš visgi turiu trofėjų. Štai kiaulaitė. Kiaulaitė jau ant keturačio. Reikia padėkoti medžioklės deiviai už šį nuostabų trofėjų ir pagerbti šį gyvūną. Medžio aplinkui nėra, bet turiu ramūnių puokštę. Kiaulaitei, pats tas. Ačiū tau, kad papuošei šį mūsų medžioklės epizodą. Džentelmeniški reikalai, džentelmeniškam kanale, tikriems džentelmenams. Ir nepamiršta mūsų draugų ir partnerių. Volfora, Shot and Win. Pas juos 3 kertiniai akmenys. Sportas, gynyba ir medžioklė. O Graškė yra medžioklės ambasadorius. Dėl visų klausimų, ginklai, įranga, amunicija, tiesiai pas juos. Raskite mane Facebook'e, būtinai pasekit. Čia komentaruose išdėstykit savo mintis, klausimus, lauksiu jūsų atgalinio ryšio. Nepamirškite ir žiūrėti mano praeitų epizodų. Ten daug puikių momentų. Tai, kad su jumis, kaip visada, buvau aš, Graškė, jūs žiūrit mano kanalą 213 karį, o aš ir esu 213 karys. Viso, iki malonaus!